Nu kągi, džiugu, kad pavyko pradėti rungtynės energingai, rezultatyviai. Įtraukėmės ir galius į rungtynės, jie buvo fantastiški, atmosfera buvo fantastiška, kontroliavome rungtynės tris kėlinius ir aišku pradėjo trūkti rotacijos kažkokiu metu. Atšokė kamuoliai, pralošta lenta, truputėlį trūksta fiziškumo, ten ir prisirenkam baudų. Ir labai pritrūko tų kelių žaidėjų, kurių ar nespėjom registruoti, ar kurie gydosi traumas. Pačioje rungtynių pabaigoje ten buvo toks keistas atvejis, kai dar tarsi galėjot prasižengti, bandyti siūsti varžovus prie baudų metimo linijos, bet krepšininkai neprasižengė, pasimetė žaidėjai, kaip tai atsitiko? Jo, čia, žinai, reikia sumesti baudas ir pasiruošti gynybai, čia yra geriausias būdas. Bet kai prameti ir kažkas kovoja kamuolį, pasimetė žaidėjai ir paskui lakstėme iš paskos, nesuspėjom padaryti baudos. Čia nieko nepadarysi. Na, dalies žaidėjų turbūt krepšinio aistruoliai net nėra matę ir daug pačiupinėję, pavyzdžiui, toks Alstonas, ne? Ką jums naujo pasakė va, šitos rungtynės apie savo komandą? Kad turime charakterį, tikrai nenusileisime kovingumo nei vienai komandai. Kiekvienas žaidėjas, kuris gavo bent kelias minutės, atidavė visą širdį, išsikrovė pilnai, skučas sutraukė, kelis raumenis, nebegalėjo tęsti rungtynių. Alstonas išgelbėjo mus sunkioje situacijoje, atvažiavo prieš dvi dienas, turėjo dvi treniruotės, reikėjo žaisti, įvesti kažkaip į derinius, jisai visų nežino ir tai truputėlį mums komplikavo situaciją, bet jisai rado būdų ir sužaidė nuostabias rungtynės. Matėm Berzinį ant suolo, tai jisai tuoj bus, kaip suprantu, komandos žaidėjas. Tai yra paskutinis pirkinys ar dar bus pokyčių komandai? Kol kas taip. Berzinis mes nespėjome jo registruoti, pavėlavome dienelę ir gal pusdienį gerą. Jis būtų labai pravertęs mums. Jisai spėjo padaryti vieną treniruotę ir bus pasiruošęs sekančiam rungtynėm. Nu kaip, pirmas rungtynės, aišku, čia galim sakyti pirmas rungtynės, bet mes esam pakankamai patyrusi komanda, kad to startinio vadinamo jaudulio nebūtų. Nesakyčiau, kad jis ir buvo, bet įžengėm į rungtynės paprasčiausiai per minkštį ir daug nedovanotinų gynybinių klaidų darėm ir viskas buvo per lengvai, matom ir 60 taškų iš baudos aikštelės ir per lengvai viską mums skorino ir mes labai daug lengvai atidavėm, o antroji rungtynių pusėje patys užpuolėm, padinom rungtynių tempą ir pagaliau kažkiek tų stopų pasidarėm gynyboj. Nors šiaip tai dėl gynybos tai matosi, kad bus daug šiemet darbo dar nuveikt. Tie pakeitimai antrosios rungtynių pusės pradžiai, Tomas Lekūnas, Martynas Echodas išeina nuo pirmų minučių. Kiek tai padėjo perlaužti rungtynių eigą? Nemanau, kad jie čia perlaužė, kažkiek kiekvienas tas žaidėjas prisidėjo. Manau, kad mūsų šiandien tos užpakalius išgelbėjo kova dėl kamuolių polime. Tikrai daug pasiėmėm ir daug tų šansų antrų turėjom. Bet sakau, gazdina gynybos tos spragos ir jas reikia taisyti kuo greičiau, nes turim labai daug atsakingų rungtynių jau neužilgo. O labiau neramina komandinė gynybos veiksmai ar asmeninė kažkurių krepšinių? Abi pradedant nuo tos asmeninės, nes tikrai šiandien ir viens prieš vieną atidavėm ir kai keičiamės irgi tokių labai naivių keitimų turėjom, kur atrodo pati lengviausia gynyba, kokią tik galima sugalvoti, bet mes prasileidom labai daug tų pigių taškų. Kiek labai jaučiasi, kad komanda tik tai pradeda, kad tai yra naujai surinktas klubas? Na, iš esmės, pusė naujų žaidėjų. Jo, bet ar Martino mes nelaikome Echodo kaip naujo žmogaus. Ir Adas Šimonis pasilikęs, prie jų dar pridėt dar penkis žaidėjus iš pernai metų, tai septyni žaidėjai, tai realiai 4-5 nauji, tai ne tokia jaučia ir nauja komanda. Ir norėtųsi, kad tie nauji atėję žaidėjai, jie prie mūsų prisitaikytų labiau negu mes prie jų, nes mes norim to testinumo, mes norim labai daug dalykų kaip ir nekeist, turėti tą kažkokį įdirbį iš pernai sezono, bet matom, kad reikės reaguoti ir kažkiek ir mums prisitaikyti prie tų žaidėjų, kurios dabar turim. Kada Varadžio sulauksit? Manau, kad artėjančią savaitę jau pradės su kontaktu sportuoti ir žiūrėsim arba ketvirtadienį, arba sekmadienį jau norėtume, arba ketvirtadienį, arba šeštadienį mes norėtume jau įžaisti. Čia patikslinkit, buvo pirmas kartas, kaip prieš kairį žaidėt? Taip. Turėjo išskirtinių emocinių reiškinių jums šitas mačas? Šiaip žaidžia vis tiek žaidėjai prieš žaidėjus, komanda prieš komandą. Man Donaldas visą laiką buvo, yra ir liks mokytojas.
Ir aišku, ta emocija kažkokia yra ir prieš rungtynės, ir rungtynių metu, bet aš tikrai žiauriai esu dėkingas Donaldui už visas jo pamokas didžiajam krepšinyje, nes jis būtent ir man atvedė tą didį krepšinį, pasimdamas į Lenkiją su savim. O šiaip tai linkiu jam labai daug sėkmės ateinančiam sezone su Juventus komanda. Manau, kad jis turi daug ką įrodyti ir jis tą padarys. Tikrai šiemet palaikysiu Juventus komandą visose rungtynėse išskyrus ryto.